Spensas yra galimybė. Čia vėl Kailas Spensas ir 2-0. Rakašius atrodo viską padarė gerai. Petkevičius vienu lietimu kamuolį atiduoda. Įsirašo rezultatyvų. Tiek pat to rezervo turi ir kitos Europoje žaidžiančios komandos. Smūgis ir čia 3-0. Hegelman Litavien. Na, šiandieną kaip tik kartojimą Tomsonas Gavi atliko gerą perdavimą, pagulytas vienas kitas futbolininkas. Navičius. Geras perdavimas, Kailas Spensas, Nauris Petkevičius ir 2-1. Na, čia... Vėl Kailas Spensas su kamuoliu, bet ten sunku prieš porą oponentų. Tiesa, Kailas Spensas gerai atitrūko nuo Vitkaus. Perdamas arčiau vartų, smūgis ir čia... Čia Kailas Spensas po keitimo pasirodęs kupinas jėgų. Garkalcidis, jis pirmas buvo prie kamulio. Tiesa, nepavyko sėkmingai smūgiuoti. Kailas Spensas, Jefremovas. Ir čia pažiūrėsime, ką nuveiks anglas. Vienas prieš vieną, dar kartą jis. Ir artėja prie pabaigos, pridėtas laikas. Ir dabar jau veiksmas keliasi čia. Levanas Mačerašvilis, neįmušytų. Įmuša tau. Kailas Spensas, 2-1. Taka, Spensas su kamuoliu po Aurimo Roginio perdavimo. Spensas, smūgis, artimai į kampą ir valomi voratinkai. Kailas Spensas dar kartą visiškai na, valdo rungtynes. Čia iš... Ir šešis atliko Tautvydas Eliošius. Ojojoj. Na, būtent ir Riterių komandos treneris kalbėjo. Smūgis iš eigos. Dar bandė kažką padaryti, bet nesik... O, Spensas. Gražus smūgis. Mačerašvilis. Gražiai čia prasimeta kamuolį ir Kailas Spensas. Kurį laiką jau nematėme šio Hegelman Litavien ekipo žaidėjo. Dabar jo ir Lukošiūno taisyklių pažeidimas Kailui Spensui už vaidybą. Kairysis kraštas, dabar jau Hegel. Spensas prieš suvą. Pirmo kelio pradžioj gan... Šiuose epizoduose rungtyniavo. Kova. Gražiai čia atliekamas perdamas į būdos aikštelę. Vėl su kamuoliu Spensas pakuldo kelis varžu. Matome šį epizodą. Čia Nauris Petkevičius priėmė kamuolį. Sužaidė puikiai senelį su Spensu. Ir Spensas atliko viską idealiai. Tik tais... Kailas Spensas. Kairiame krašte, Spensas prasimeta kamuolį pro gynėjus, dar su kamuoliu. Prieki Kailui Spensui, kuris šios dienos rungtynėse vienas prieš vieną yra tikrai pavojingas. Bando jis dabar klaidinti iki Jošiką Rašymą, tą daro gerai, o geras perdavimas. Jokai, sako, tu niekad taip nesakyk. Ir iš tiesų, jog Jošiką Rašymą... Vartus, emsis ir netikslus smūgis čia. Galbūt kiek ir perskubėjo dabar Džiugas... Galėjo susikurti kiekybinį pranašumą, ar bent jų pozicinį pranašumą, tik šios atakos metu. Pabandė atlikti. Spensas. Vėl ir puikiai klaidinami. Ten Kailas Spensas. Įsibėgėja prieš jį Suzuki. Ir tas pats Joshua Silva, Aleksas Čerėme, ant suolo yra. Kalbant apie vartininkus... Jis atšoka Spensui, Spensui ir Lukšos dvykova ir čia tikrai akivaizdu, jog Spensas yra greitės. Jis seka akimis Nauris Petkevičius į kojas perdavimo vartininkui. Čia pavyksta prasibrauti pro varžovų gynybinės užtvaras. Lagovas bando smūgiuoti, pataiko į varžovą. Tęsiasi. Jimenezas kairiame krašte, bandymas permesti kamulį. Jukijoši Karašimai, bandymas sėkmingas ir čia dviese gražią ataką sukuria. Hegelman Litavien legionieriai, Kailas Spensas į baudos aikštę. Ir jo perdavimas kairėn, Kailas Spensas. Atrodo techniškas, pakankamai greitas futbolininkas. Čia pavojingas rikošetas, 1-0. Kur čia vis tiek krenta. Oi, kaip žaidžia Spensas. Tai 7 mačai, o čia perdavimas tolimo virpsto link ir smūgiuoja.
Dar kartą štai čia, na, Kailas Spensas labai sudėtinga kamuolį štai taip pamušė. Jimenezas. Spensas čia suklaidintas buvo Renato Mato. Tikrai neblogą įspūdį. Tris kartus pakėlė kampinius Hegelman Litan. Dabar Kailas Spensas geras prasėjo, viską nubraukė netikslus perdamas. Dabar Kailas Spensas prieš Jomą Suvą. Spensas gali žaisti vienas prieš vieną. Kairia kautų salino gretos per visą Optibeta lygos istoriją. Čia kaip tik Spensas su kamuoliu, perdamas arčiau vartų ir čia Spetkevičius. Jis gali žaisti vienas prieš vieną ir tą žino bangos žaidėjai. Spensas. Kevičios. Dabar Kailas Spensas jungiasi Upstas dešiniuoju kraštu, perdavimas į baudos aikštelę. Gynybos linijai ir matome, kad aišku Sūduva iš karto atsitraukė, tai yra ir puolėjas nusileidžia kiek žemiau ir sudarydami dviejų gynybinių tokių plotų. Mačeršvilis. Spensas. Mačerašvilis virš kurti naują. Serija. Čia Armanavičius, jo perdavimas. Lien. Spensas. Geras perdavimas, puikiai. Na, kalbant apie šį žaidę, Antonijos Kapnydis, būtent jo prasiveržimą. Jakubas Silvestras. Ir čia štai taip, aštriai. Skersavo kamuolį arčiau vartų ir... Atakuoja Hegelmanai. Jimenezas jungiasi pro Kailo Spenso koją. Aštuntasis Vilius Armanavičius, būtent jis yra komandos kapitonas. Numeris 12 Lukas Čerkauskas, numeris 15. Eliošius baudos aikštelė, Floro kampinė. Situacija ten užstojo. Aišku. Ne tiek per toliausiai, dabar tik tais atrodė, jau pavyks žalgiriečiams perimti kamuolį. Čia įrėmės. Dešinysis atakos kraštas, Seržas Niuedzi. Atakuojant varžovą iš nugaro, žiūrėkime čia. Ir teisėjai labai griežtai žiūri panašius epizodus, kamulio nelietė. Na, galimas pasiekmes. Antanavičius. Geras pervedimas į kitą kraštą ir ten jau Floro. Tiesa, jį vejasi Kailas Spensas. Dar vienas Nevėžio bandymas atsakyti ir ieškoti savųjų variantų. Butkus kovoja dėl kamuolio, jį praranda. Nilsono Martynas Dapkus pakilo kiek aukščiau.